Knarkimas. Kad tai didelė problema, geriausiai žino knarkinčių žmonių artimieji. Kokių nebando imtis priemonių. Ir nosį užkemša, ir visą naktį knarkiantį žmogų žadina ir varto, grikiais pagalbės kamšo, sako, net teniso kamoliuką į pižamą įsiuva. O rezultato kaip nėra, taip nėra. Todėl šiame siužete ir kalbėsime apie knarkimą, kokios priežastys, kodėl tai žalinga žmogaus sveikatai ir svarbiausia, kokios gali būti pagalbos priemonės. Miegas. Tai labai svarbi kokybiško gyvenimo sudedamoji dalis. Vienas dažniausiai pasitaikančių sveiko ir pilnaverčio miego trikdžių – knarkimas. Pasirodo, ši socialinė ir fiziologinė problema kankina net 45% žmonijos. Iš jų net 40% – moterys. Tanner Medico ir uždarosios akcinės bendrovės Toyaris projektai organizuotame renginyje buvo priminta, kad knarkimas – tai minkštųjų audinių esančių viršutiniuose kvėpavimo takuose – virpėjimas. Jis vyksta žmogui gulint, kai nusileidžia liežuvio šaknis arba minkštasis gomurys link ryklės sienelės ir vibruojant sukeliamas garsas. Renginyje pažymėta, kad miego fazės pastoviai kinta. Normalu, kad per naktį pasikeičia 4-6 miego ciklai. Knarkimas sutrukdo šią natūralią miego fazių kaitą ir žmogus nepailsi. Tad labai nukenčia ne tik jo artimųjų, kurie nuolat girdi knarkimo garsus, bet ir jo pačio gyvenimo kokybė. Knarkinti žmonės skundžiasi galvos skausmais, mieguistumu, jiems sunku susikaupti, silpnėja atmintis, dažnai laikosi aukštas kraujospūdis, silpnėja lytinė funkcija, atsiranda įtampa tarp šeimos narių. Norint nustatyti tikslią knarkimo priežastį, reikia pasikonsultuoti su medikais. Dažnai jie patiria atlikti tyrimą miego laboratorijoje. Tačiau dauguma žmonių dar vis ignoruoja knarkimą kaip sveikatos problemą, vengia šio tyrimo arba apie jį visiškai nežino. Tiems, kas nori kokybiškai pailsėti ir gerbia savo mylimų žmonių ramybę, puikiai išeitimi gali tapti Asanor. Efektyvi gydymo priemonė nuo knarkimo. Asanor – tai purškalas į nosį, kuris sudrėkina minkštuosius audinius ir jie šiek tiek įsitemdami negali stipriai vibruoti. Šio beveik 40 pasaulio šalių jau naudojimo preparato pristatymas Lietuvoje, kurį inicijavo uždaroji akciniai bendrovė Toyaris projektai, buvo ir nuotaikingas, ir labai įdomus. Kamerinėje Danijos ambasados aplinkoje šiltai priimti Lietuvos medikai sužinojo apie šio preparato galimybes ir veikimo būdus. Tanner Medico AS atstovas Jan Otsen pabrėžė, kad Asanor preparatų kūrėjų tikslas – garantuoti miego kokybę. Todėl taip pat populiariausias preparatas Danijoje ir nuo 2006 metų pradėtas platinti kitose pasaulio šalyse. Purškalas į nosį puikiai išsprendžia knarkimo problemą ir jau palengvino gyvenimą dideliam skaičiu žmonių, nes su knarkimu siejama daugybė ligų, o ilgalaikis nekokybiškas poilsis gali įtakoti netgi mirtingumą. Asanor yra purškalas į nosį ir jis yra purškiamas 4-6 kartus į kiekvieną nosies šnervę ir kol pajuntamas tirpalas burnoje. Knarkimas prasideda nuo nosies iki gerklės. Yra virpamieji audiniai ir visi yra sutepami ir tada knarkimas nustoja. Asanor sudėtyje yra natrio chloridas ir glicerinas. Jis sutepa minkštuosius audinius ir taip sumažėja virpėjimas ir tada žmogus nebeknarkia. Asanor produktas yra labai gerai žinomas Europoje, turintis labai tvirtą vardą. Taip pat Asanor galima vartoti nėščiosiams, neturi šalutinio poveikio, bei jo efektyvumas yra įrodytas klinikiniais tyrimais. Tad patartina išbandyti Asanor, kuris neturi jokio šalutinio poveikio, saugus ir švarus, beskonis ir bekvapis. Švelniai įtempia gleivinės raumenys, sutepa minkštąjį gomurį, taip sumažindamas audinių virpėjimą. Veikia net 7-8 valandas. Vieno buteliuko Asanor užtenka mėnesiui, tinka nėščiosiams ir vaikams. Asanor preparato ieškokite didžiųjų Lietuvos miestų vaistinėse ir internetinėje svetainėje www.knarkimas.com.